Aš labai trumpai tokį trumpą eilėraštį, nes nuo ilgų kalbų žmonės užmiega dažniausiai, o jūs pavargę, tai nenorėčiau labai varginti, taip kad... Mes nepavargę. Tvarkoju. Kas kart, kai išeini, tu nežinai, ar grįši, bet niekad negalvoji apie tai. Ir būna, kad staiga nutraukta ryšį tik neramioji liepsneliai pamatai. Tu pradėtų darbų nebepabaigsi. Neapkabinsi mylimų žmonių. Vien vingiuose širdies prisiminimai žaisi. Stiprybė liksi, kol sakys. Tave menu. Sušvelnins laikas stiprią skausmą srovę. Juk kuo brangesnis, tuo labiau skaudu. Ir aiškiai tu suvokdamas tikrovę, gyvenk atsargiai, čia labai slidu. Jums labai skauda. Ja. Yra tas, ir, ne? Aš labai atvirai pasakysiu, išgirdusi, kad bus skaitoma poezija, aš visada labai išsigastu, nes ta tokia, sakykime, mėgėjiška kūryba, ji labai yra slidus ledas, nes dažnai būna pasiklysta metaforose, poetizmas vardant poetizmo ir tada imam balansuot ant kažkokios tokios neskanios kičinės ribos. Tai šiuo atveju jūs mane tikrai nustebinot dėl to, kad kiekvienas žodis yra absoliučiai tikras, nėra jokio poetizmo ir metaforų vardant metaforų. Jūs absoliučiai tiksliai ir taikliai žinot, ką sakot ir apie ką sakot. Vyrai. Jo, tai jūs, kad žinot, apie ką kalbat iš tiesų, bet man, kai girdi žodžius ir tave jie nukelia į kažkur, tai taip, jie nukelia mane į blogą vietą, bet aš girdžiu, ką jūs sakot, taip ir būna, aha, tai pataikėt, taip. Toks gyvenimas. Nu, arba jo nebuvimas. Nu, čia nebuvo imitacijos ir jo, todėl tiksliai veikia taip, kaip turi veikti. Marijonai? Aš tai net neanalizuosiu. Čia yra žmogaus, matyt, labai intimus jausmai ir aš ten nelypsiu savo kirėpliškom kojom. Ir tikriausiai tai atsispindės mūsų vertinime, mes tiesiog kažkaip prisilietę prie beveik šventų ir neliečiamų dalykų, neturim teisės sakyti kažkokio kito žodžio nei taip. Aš sakau taip. Jūsų labai gražus eilėraštis, labai ačiū, kad jį mums parodėte, bet pas mus yra šou programa ir aš dėja eilėraščių skaitimo mūsų kitame etape nematau, dėl to labai ačiū, bet iš manęs ne. Marijonai. Kaip čia dabar pradėti? Come on. Jo, žinokit, aš sakyčiau, kad ta emocija, kad ir kokia jinai stiprybė būtų, bet tiesą sakant, nenorėčiau, kad jinai temdytų tiek jūsų, tiek mūsų gyvenimą. Todėl atsiprašau, dėkui labai, kad buvote, bet ne, šį kartą. Ačiū. Labai ačiū. Ačiū.